Jau antrus metus iš eilės pasitaiko galimybė vykti į Lapua kompanijos organizuojamą baltodegių elnių medžioklę Suomijoje. Po pernykščių metų nuotykių, keliaujant lėktuvu ir atidėto skrydžio, šį kartą nusprendėme vykti automobiliu. Kadangi kelionė nusimatė tolima apie 800 km, neskaičiuojant plaukimo keltų, išvykome anksti ryte. Į Talino uostą atvykome šiek tiek anksčiau, todėl turėjome laisvo laiko pasidairyti. Pagal skaičiavimus ir pateiktą informaciją kelto bilietuose turėjome plaukti apie 2 valandas, tačiau niekas nesakė, kad išvažiavimas iš kelto užims dar papildomai beveik tiek pat. Helsinkio uostą pasiekėme laiku, tačiau išvažiavimas iš keltų užėmė daugiau nei valandą. Taigi vietoje planuoto atvykimo 19 valandą, vietoje buvome tik apie 23. Susidėjome daiktus ir kritome į lovas. Rytą pradėjome ganėtinai vėlai, atsikėlėme tik apie 10 valandą. Lauke tvyrojo rūkas ir atrodė, kad tuoj pradės lynoti. Nepaisant to, visų nuotaikos buvo puikios. Po sočių pusryčių pajudėjome į šaudyklą, kur mūsų laukė saugumo žinių patikrinimas ir šaudimas šaudykloje. Medžiotojai iš kitų šalių norintys medžioti Suomijoje privalo gauti pažymėjimą, kuris patvirtina, kad jūs praėjote šią procedūrą. Gautas pažymėjimas galioja vienerius metus visos šalies teritorijoje. Po šaudyklos vykome pietauti į senelių namus. Įdomu tai, kad vietos medžiotojai dalį sumedžiotų žvėrių mėsos atiduoda į tuos pačius senelių namus. Toks bendradarbiavimas stiprina medžiotojų ir visuomenės santykis. Manau, tai graži tradicija, apie kurią galima būtų pagalvoti ir Lietuvoje. Po sočių pietų sėdome į automobilius ir patraukėme medžiotojų sodybos link. Vietoje gavome instruktažą, kaip vyks medžioklė, ką galima medžioti, o ko ne. Medžioklės klubas gauna apie 500 licencijų baltodegiams elniams medžioklės sezonui. Įdomus niuansas, kad su viena licencija gali sumedžioti vieną patelę arba 2 jauniklius. Ne taip kaip pas mus su viena licencija gali sumedžioti patelę arba jauniklį. Anot medžioklės klubo vadovo, per metus jie sumedžioja apie 700 baltodegių elnių. Taigi po instruktažo patraukėme į medžioklės vietą. Kaip ir pernai, taip ir šiemet medžiojame iš mobilių medžioklės bokštelių. Aišku, jei jos taip galima pavadinti. Iš esmės tai mažas namelis ant ratų, kuriame yra sėdėjimo vieta, pečius ir keli nedideli langai. Gana patogus sprendimas,
nes lengvai gali keisti dislokacijos vietą, o žiemos metu šilta ir komfortiška. Medžioklę pradėjome ganėtinai anksti, apie 4 valandą dienos. Todėl turėjome daug gražaus laiko pasigrožėti gamta ir iš miško išlindusiais baltoodegių elnių jaunikliais. Jau prieš važiuodamas į Suomiją buvau nusprendęs, kad medžiosiu tik patiną su ragais, todėl jaunikliai galėjo savo ramiai ganytis. Pradėjo temti ir aš jau buvau beveik praradęs viltį šiandien kažką pamatyti, kaip tolumoje iš miško išlindo gražus patinas. Jis nuo manęs buvo apie 400 metrų. Pasižiūrėjau laikrodį ir supratau, kad medžioklė eina į pabaigą, todėl nusprendžiau nelaukti ir bandyti sėlinti link jo. Galimybės prisėlinti prie elnio arčiau kaip 200 metrų nebuvo, todėl susikaupiau ir atlikau šūvį. Šūvis buvo taiklus ir elnis krito vietoje. Po minutėlės priėmė apžiūrėti laimikio ir pasidžiaugti medžioklės sėkme. Vakare visi susirinkome vakarienį, kurios metu aptarėme medžioklės įspūdžius bei laimikius. Laikas praleistas Suomijoje, įdomių žmonių kompanijoje, man visiškai neprailgo ir paliko tik gerus prisiminimus. Tikiuosi, kada nors vėl čia sugrįžti. O jums dėkoju, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo kitą kartą.